Gerą dieną visiems. Regbio stadionas, kur visai netrukus turėsime atsakomasias pusfinalio rungtynes Šiaulių Baltreks, Šiauliai prieš regbio klubas Šiauliai Eksto. Sveikinimai su pergalė. Žygimantas Radžius prieš rungtynę sakė, jog reikia negalvoti apie rezultatą prieš savaitę ir pradėti nuo 0-0. Panašu viskas pavyko, keliaujate į finalą. Taip, pirmą žingsnį padarėm finalą link, jau realiai esame finale, dabar lauksim varžovų ir analizuosim juos, žiūrėsime, kaip jie žaidžia ir bandysim taisyti savo klaidas ateičiai. Šiandien tokia pakėlė nata keliauti į tą finalą, laimėtos rungtynės didžiausių pranašumų iš visų rungtynių, kiek šį sezoną žaidėt. Turit favoritą kitame pusfinalyje, ko galbūt norėtumėt, ar tos Šiaulių derbio, ar vis tik su Ąžuolu pasivaržyti, ar nėra skirtumo? Manau, kad mes varžovų nesirenkam, tiesiog žaidžiam savo žaidimą ir tiek. Laukiam, nesvarbu, bus ar Vairas, ar Kaunas, su visais tiek žaisti, taip pat taip. Pačiam buvo sėkmingas, ypatingai antras kėlinys, daug žeminimų, kiek smagu ir pačiam prisidėti prie rezultato. Tai čia irgi, manyčiau, komandos nuopelnas, ne mano asmeninis, tai labai nesureikšmint to dalyko. Sunkios rungtynės, daug pamokų buvo galima išmokti. Koks pirmiausia būtų komentaras apie ką tik pasibaigusi mačą? Žaibos sunkios buvo, tikrai priešininkas, tikrai šiandien matosi labai stiprus. Daug klaidų darėm, daug savim gal nepasitikėjom. Rezultatas atspindi mūsų žaidimą, aš manau, šiandien. Buvo žaista su Baltreksu, kuris turbūt bus labai rimtas pretendentas apskritai pirmą vietą. Kiek manai, šios dviejas rungtynės šiandien ir praeitą savaitę padės kovoje mažajame finale, kur aišku, manau, kad turi tikslą tik laimėti? Tikslas aiškus, dabar jau tikrai dėl trečios vietos, o dabar neaišku, dabar lauksim, kaip sužais kitas pusfinalis ir žiūrėsim, lauksim rezultatų ir analizuosime žaidimų. Pagal rungtynės iš reguliaraus sezono panašu, kad Ąžuolas galbūt būtų palankesnis varžovas, ar čia tos rungtynės jau yra praeitis ir nėra skirtumas su ko žaisti? Aš manau, praeitis, visi šiais metais labai gerai pasirodė, visi yra stiprus, tai tikrai bus, manau, geras finalas ir geras mažas finalas. 73-10 toks yra galutinis ir šių rungtynių rezultatas. Baltreks Šiauliai keliauja į didįjį finalą, Šiauliai Eksto kovos mažajame finale.